Sveiki, mėlyjei. Žinot, aš labai mėgstu sakyti, kad geriausi dalykai yra namie. Ir iš tiesų, kokia terapija kartais yra tiesiog pabūti namuose, susitvarkyti, įsijaukinti ir nebūtinai išleisti ten tūkstančių ar daryti grand remonto. Man atrodo svarbiausia, kad namuose jaustumėmės harmonijoje, laimingi ir, aišku, įsijungtumėme televizorių. Tai šiandien jums siūlau tokią poilsio ir ramybės laidą, kurioje bus daug labai įdomių dalykų ir idėjų jūsų savaitgaliui. Be abejonės, puikiausias derliaus ambasadorius yra kriaušių ir slyvų pyragas. Man patinka pyragai, kurie nėra komplikuoti, sudėtingi ir tie, kuriuose yra daug drėgmės ir vaisių. Aš noriu jums parodyti tikrai labai gerą keptų pomidorų ir raudonųjų lešių padažą. Esu, makaronų ne gerbėja, bet kai paragavau pirmą kartą šitą patiekalą, sakiau, wow, nuostabu. Apie tai, kaip gyventi taikoje su maistu, kalbėsiu su gydytoja dietologe Aušra Jauniškyte Ingelevičiene. Ar gali valgymo sutrikimai ištikti ir seniorus? Taip, bet kokio amžiaus žmonės gali susirgti valgymo sutrikimu. Kaip kalbėti apie maistą, kad neskatinti sutrikusio ryšio su maistu? Jeigu tu laikaisi dietų, apriboji savo maistą ar ten nevalgai, tai dar blogiau save matai, dar blogiau save vertini ir dar blogiau jautiesi savo kūne. O svečiuose šiandien sulauksiu tikrai labai smagių ir man labai brangių svečių. Tai tenoras Edgaras Montvidas ir jo nuostabi mama Laima. Dainuojantis žmogus ir ilgiau gyvena iš tikrųjų. Jau sutemo temela, nusileido saulėla. Jie pagamins firminius Laimutės balandėlius. Ir atvažiavo mama su savo balandėliais. Ir su lietiniais dar. Ir ten tie balandėliai troškinami pasklido po visą tą prabangaus viešbučio teritoriją. Ir tada, aš pamenu, subėgo visa, reiškia, kūrybinė komanda mūsų tos operos ir visi mes ten maitinomės. Ir man rodos, paskui net ir ten sklido jau legendos tam viešbutė, kad pradėjo gal viešbučio virtuvė net gaminti tos balandėlius. Ruduo yra be abejonės ir skanių pyragų metas. Na, man patinka pyragai, kurie nėra komplikuoti, sudėtingi ir tie, kuriuose yra daug drėgmės ir vaisių. Čia toksai derinys, kuris galbūt nėra labai įprastas, tai yra kriaušės ir slyvos. Slyvos turi ir savo spalvą, ir rūgštelę malonę, kai iškepa, o kriaušės savo nuostabų saldumą. Ir paprastai, aišku, mes pyragus esame įpratę, arba bent jau aš visuomet labai mėgstu pyragus kepti su sviestu. Manau, kad sviestas tikrai be abejonės yra skanių pyragų lyderis. Bet labai puikius pyragus galima iškepti ir su tyrų alyvogių aliejumi. Paprastai pyragose biskvitiniuose reikia sviestą. Dažniausiai klasikiniai receptai sviestas yra puriai išplakamas su cukrumi ir kiaušiniais, tada pyragas yra minkštas, purus, bet ne visuomet turime to minkšto sviesto, aišku, galima ir sulydytų, bet aliejus ir alyvuogių aliejus visuomet būna skystas. Jo nereikia nei atšildyti, nei laikyti kambario temperatūroje ir jisai puikiausiai tinka. Dėsiu nemažai kriaušių, 4 kriaušias, jas nulupsiu, supjausiu su kubeliais ir slyvos. O slyvos bus kaip karūna. Tikrai nesudėtingas, visiems įmanomas iškepti, kupinas tokių rudeninių skonių ir prieskonių pyragas. Tai pradedu. Pirmiausiai, kiaušiniai, 4 kiaušiniai ir 150 gramų rudo cukraus išplaksiu iki standžių baltų putų. Štai pažiūrėkit, kaip gražiai išsiplakė ir dabar cukrus beveik jau visas ištirpo, nors aišku dar jaučiasi, kad ten mažyčiai gal grūdeliai, bet tikrai labai gražiai suputoja. Žinoma, čia ne baltymai, tai nestovės taip, kaip stovi išplaktas morengas. Ir dabar aliejus, čia yra 150 ml tyro alyvuogių aliejaus ir aš
Plakdama lašinsiu po lašelį, lyg gaminčiau majonezą. Štai pažiūrėkite, aišku, visos tas ta kiaušinių masė tokia dabar blizganti, graži. Aš šiek tiek pasilikau aliejaus, kad ištepčiau torto formos. Beliko tik tai sudėti miltus, bet prieš tai norėčiau pasiruošti kriaušės. Kriaušių nulupsiu odelę ir supjaustysiu jas kubeliais. Kriaušės supjaustytos kubeliais, dabar truputėlis druskos ir prieskoniai. Man asmeniškai be galo patinka kardamonas. Kardamonas su cinamonu, jie yra tiesiog geriausi draugai. Tai viena maždaug šaukštelį kardamono, be to kardamonas su kriaušė fantastiškai tinka. Tada šaukštelį cinamono ir dar truputėlį patarkuosiu šviežio muskato riešuto. Visi šitie prieskoniai tobulai tinka ir kriaušiam, ir slyvom. Aišku, ir obuolė. Ir šaukštelis kepimo miltelių. Viską sumaišau. Ir dabar 200 gramų miltų, visi prieskoniai ir kepimo milteliai. Beriu į kiaušinių cukraus ir alyvuogių aliejaus putas. Ir dabar taip ramiai jau be mikserio išmaišau. Jeigu mėgstate sausesnius pyragus, tai įdėkite dar porą šaukštų miltų. Man patinka, kad pyragai būtų tokie drėgni, šlapi ir juose būtų mažiau miltų. Tai todėl aš dedu minimalų kiekį miltų ir dabar suberiu kriaušės, sumaišau ir dabar jau visą šitą tešlą pilsiu į kepimo formą. Šiek tiek palyginu, kad paviršius būtų. Slyvas tiesiog perpjaunam per pusę, išimu kauliuką ir gražiai. Ir slyvų nespaudžiu, nes noriu, kad jos matytųsi. Ir kepsiu 180-190 laipsnių orkaitėje, kaitinimas viršus apačia, apie 45 minutės. Pyragas jau iškepė ir atvėso, tai tikrai rekomenduoju palaukti, bet pažiūrėkit, kaip gražiai išliko šitos slyvukės ir visai nepasislėpė biskvitinėje masėje. Tai ką, dabar dėl papuošimo. Aišku, net nebūtina niekuo puošti ir jisai yra gražus jau toks, koksai yra. Aišku, norisi pasižiūrėti, kaip atrodo viduje tos kriaušės, kaip viskas iškepė. Ir čia dar turiu jau iš anksto paruoštas, tiesiog paprastai kriaušė perpjausta per pusę, truputėlį sviesto, šiek tiek cukriuko ant viršaus, cinamono ir iškeptos jos orkaitėje. Tai tokios, na, minkštos, karamelizavėse truputėlį. Ir kadangi puikiai atsimenat, kad ištepiau su aliejumi ir šonelius, tai tikrai matau, kad niekas čia neprikibo. Ant viršaus gražiai uždėsiu šitas karamelizuotas kriaušės. Tikra rudens šventė yra šis pyragas. Na, po namų virtuvės hito visuomet mūsų laukia. Valgyk ir žiūrėk. Įdomus interviu. Turbūt viena populiariausių temų, kur beisijungtum ar televiziją ar socialinius tinklus, aišku, yra grožis. Įvairios dietos, kaip suplonėti, kaip būti gražiai, tobulai. Ir iš tiesų,
Valgymo sutrikimai tikrai yra na, dažnai aptariama tema. Tai kas atsitinka, kai žmogus praranda taiką su savimi ir maistu? Kas labiausiai rizikuoja susirgti valgymo sutrikimais? Kaip kalbėti su paaugliais apie maistą? Ir kokie valgymo sutrikimai? Kartais ištinka ir seniorus. Šiandien pasikalbėsiu su gydytoja dietologe, kuri nuo pat savo karjeros pradžios būtent specializuojasi valgymo sutrikimuose, tai Aušra Jauniškytė Ingelevičienė. Labas vakaras, mėlau. Labas vakaras. Paprastai, kai kalbame apie valgymo sutrikimus, iš karto galvojame apie paauglius, apie jaunimą. Ar tik tai šitai amžiaus grupiai jie yra būdingi? Ar gali valgymo sutrikimai ištikti ir seniorus? Taip, bet kokio amžiaus žmonės gali susirgti valgymo sutrikimu, tai ne vienas nesam apsaugotas. Ir iš tikrųjų tas va, didesnis sergamumas, na, tai paauglystėje yra, bet lygiai taip pat tais pereinamaisiais periodais. Studentų tarpe, moterims menopauzės metu, išėjimas į pensiją, kai yra na, dideli pokyčiai gyvenime. Tikrai daug turime žiūrovų seniorų, ar ne, vyresnio amžiaus žmonių. Ar jiems taip pat, kas būtų vat, vyresnio amžiaus žmogui sutrikęs valgymas? Vyresnio amžiaus žmogui tai lygiai taip pat kaip ir bet kuriam žmogui. Tai yra nu, vat, kažkokios teorijos laikymasis. Dažniau galbūt jau ne dėl išvaizdos, dėl sveikatos, bet na, pasitaiko ir dėl išvaizdos. Ir tos teorijos, kurios nu, labai netinka tavo kūnui, kur nu, ten skatina ilgai nevalgyti arba skatina per mažai valgyti, mažiau negu tau norisi, tai jos provokuos valgymo sutrikimus arba kažkokie vat elgesi susijusi, nenormalo elgesi. Tai nu, būtent persivalgymus ar didesnį saldumynų norą. Ir vyresnio amžiaus žmonės, na, jie lengviau dehidratuoja ir lengviau nusibadauja. Tai yra jiems sunkiau pastebėti tas ribas ir nu, vat, kada troškulys, kada elgės, tai galbūt, na, vat, jeigu na, jauti, kad na, turi tą polinkį, kad visą dieną nevalgai ir nepajauti, kad nevalgiai, tai nu, užsistatyti priminimus pavalgyti arba kažkokį kitą būdą sugalvoti, kad pavalgyti reguliariai. Valgymo sutrikimai, jie iš esmės yra tokie na, paviršiumi, tai apie maistą ir apie svorį. Bet dažniausiai susergama, kai yra kažkokie sunkus periodai gyvenime. Galbūt vienas sunkus kažkoks įvykis, netektis, pavyzdžiui, ar na, skirybos. Tai seniorai, na, jie tikrai, jie turi ir daugiau netekčių, jų susiaurėja socialinės ratas, mažiau bendravimo, tai reiškia, na, daugiau nerimo, daugiau socialinės izoliacijos ir ligos, na, ir tai tikrai gali paskatinti. Tai, žodžiu, didelis emocinis krūvis, ar ne, kažkoks stresas, pergyvenimas, aplinkybių gyvenimo pasikeitimas gali sąlygoti valgymo sutrikimą. Gerai, tai dabar, o tai paprastai tariant, kas tai yra tas valgymo sutrikimas? Tai yra grupė ligų, jau tokiais įvairiais veidais, įvairiais pavidalais, bet nu ko gero būdinga, kas labiausiai, tai yra, kad na, kažkas daroma su maistu. Kažko nevalgoma arba visai nevalgoma, persivalgymai, nu, kažkoks kitas nenormalus toks valgymo susijęs elgesys. Aš nenoriu visko vardinti. Nes daug, suprantu. Yra daug ir kitas dalykas yra pastebėta, kad nu, va, toks įvardinimas, kas ką daro, gali irgi paskatinti valgymo sutrikimus. Žinot, ši mano laidos rubrika Valgyk ir žydėk jau antrą sezoną ir tikrai labai patinka žiūrovom ir mes kalbame apie įvairiausias mitybos teorijas. Kaip kalbėti apie maistą, kad na, neskatinti to sutrikusio ryšio su maistu. Nu, galbūt vengti tų tokių kraštutinumų, kad tai yra geriausia teorija, labai tau padės, labai tinka. Ir ko gero blogiausias variantas tai yra, kai laidose būna kažkokie receptai, kur be nieko. Be nieko. Aš vadinu, be kalorijų, be pieno, be sviesto, be riebalų, be nieko. Tai tada jie skatina ribojimą, ribojimas jau padaro tą pagrindą valgymo sutrikimą atsirasti. Aš vat neseniai sulaukiau tokio klausimo, beta,
ar jūs viską valgot? Aš nusijokiau, sakau, aš valgau viską. Bet iš tiesų, na, kai apie maistą tiek daug įvairiausių teorijų, tiek įvairiausių nuomonių ir to maisto yra iš tikrųjų labai daug, jūs kaip gydytoja specialistė, gydytoja dietologė, kaip jūs patartumėt tėvam ir seneliam šeimoje kalbėti apie maistą, kad neskatinti valgymo sutrikimą? Pirmiausia, niekada nekomentuoti kūno. Nes o čia pasitaisiai ir... čia birutė. Čia toks. Nes būtent nu, vat, nepasitenkinimas kūno, jisai yra kaip šaknis, iš kurių išauga tie simptomai valgymo sutrikimo. Ir to niekada nedaryti namuose, nekomentuoti nei vaiko kūno, nei savo kūno, nei jokių kitų žmonių kūno. Apie pačią mitybą, tai irgi, na, priklausomai nuo amžiaus, mes aišku, ten mažiem vaikučiams tai suprantama kalba, bet mes pasakom, kad, na, šitas maistas tau suteiks energijos bėgioti. Apie funkciją kalbam, kuo jisai svarbus tas maistas. Irgi niekada nekalbėti, kad šitas maistas storina, šitas plonina, taip pat nekalbėti sveika, nesveika. Ir mes jo tariamės, ką gaminsim, ką ruošim, kas mums patinka, ką valgysim, bet, na, nesakom, o... Ne, šito tikrai negalima tau valgyti. Bet konkrečiai, tikrai tokių atvejų yra. Atvažiuoja anūkai pas senelius ir nieko nevalgo, nei balandėlių, nei kotletukų, nei bulvinių kokių temblynų ir seneliam baisinis stresas, ką jie turėtų daryti. Paklausti, ką galėtų pasigaminti kartu, atsižvelgti ir į vaikų, anūkų nuomonę, ką norėtų valgyti. O ar tas vat, atsisakymas valgyti pagaminto maisto gali signalizuoti, kad jau kažkas tai vyksta? Kaip vat, pastebėti tėvam, seneliam, kad galbūt yra kažkokia problema? Jo, vienas iš tokių dalykų, kas nu, signalizuoja apie valgymo sutrikimą ar tą sutrikusį valgymą, tokią lengvesnę formą, tai yra atsisakymas valgyti. Ir arba atsisakymas valgyti tam tikrų produktų. Dažniausiai prasideda taip lengvai, kad na, atsisako saldumynų paauglys, tarkim. Na, tėvai džiaugiasi, seneliai džiaugiasi, nes na, žinom, kad na, vaikai, paaugliai labai mėgsta saldumynus. Labai. Valgo, tai... slepia popieriukus po lovom. Jeigu tas atsisakymas yra laikinas ir praeina po kelių dienų, kai nu, pamato skanius saldainius, tai viskas tvarkoja. Bet jeigu tas tęsiasi, jeigu na, atsiranda papildomų produktų, kurių atsisako, kad nu, tai aš tada šito nevalgysiu, dar šito nevalgysiu ir šito nevalgysiu, tas racionas tampa labai siauras, iki tik tai vaisių ir daržovių arba tik tai daržovių per dieną, tai jau yra tokie rimti signalai. Kokie yra dažniausiai valgymo sutrikimai? Dažniausiai tai yra tie mums gerai žinomi nervinė anoreksija, nervinė bulimija. Pats dažniausias yra persivalgymo sutrikimas. Visa Lietuvai būdingas per giminių balius. Vienkartinis persivalgymas dar nerodo, kad tai yra liga ir sutrikimas. Yra normalu persivalgyti retkarčiais, tai yra norma. Emocinis valgymas retkarčiais irgi yra normalu, nenormalu, kai tai tampa nuolat, pastoviai ir vieninteliu būdu tvarkyti su emocijom ir vat, na, kai tik toks elgesys yra. Kas yra ortoreksija ir kada tai jau yra pavojinga? Ortoreksija mes vadinam tokiu sutrikimu, kada valgymas turi būti kažkoks labai teisingas, labai sveikas, labai sveikatai palankus, labai gerinantis, būtent nesusijęs su išvaizda, bet na, gerinantis sveikatą. Kur ta riba yra, nu, pakankamai sunku nustatyti, bet na, kaip ir visiems valgymo sutrikimams, tai ta riba yra, kada na, sutrinka normalus gyvenimas. Kada tavo visas gyvenimas pradeda suktis apie maistą, labai daug minčių galvoje yra apie maistą, tuščių minčių, tokių svarstymų, ar aš galiu šitą valgyti ar negaliu, oi, kodėl aš šitą suvalgiau, čia taip nesveika, ką man dabar daryti. Tai tos mintys yra tokios, na, kurios užima daug erdvės galvoje, jos na, atima daug laiko ir energijos, bet jos na, niekur neveda. Tai viena iš tokių ribų ir kitas dalykas, ko gero svarbu paminėti, kad sutrinka socialinis bendravimas, nes kaip ten bebūtų, nu, tai yra normalu, kad mes einam su draugiam kavos gerti, pietaujam kartu su kolegom, valgom šeimoje.
Tie žmonės paprastai atsisako valgyti kartu, nes, na, į kavinės neina, nes neaišku, kas ten įdėta, valgo tik tai specialų maistą, tai vaikšto su savo indeliais. Dažniausiai atrodo, kad tai yra sprendimas, bet tai tik pagilina problemą, nes nuo dietų svoris didėja. Trumpalaikė prasme taip, na, svoris numetamas, bet 98% tas svoris sugrįžta, iš jų 70% tampa didesniu negu buvo. Tai pirmiausia, mes stabdom, kad nu nebūtų to vis didėjimo svorio. Ir taip pat, kaip sakau, gyvenimo būdas visais laikais, visame, bet kokiam amžiuje yra labai labai svarbus. Tai yra ir miegas, ir sportas, ir reguliarus valgymas. Ką mes kiekvienas galėtumėm padaryti, kaip mes galėtumėm padėti sau, kad kažkaip tą ryšį su savim, ryšį su maistu pagerinti, harmonizuoti? Labiau priimti save tokius, kokius esam. Ne visai tobulus, nebūtinai ten labai tobulos išvaizdas, nes, na, kiekvienas turim trūkumų ir, nu, nieks net nežino, kas tai yra tobulas kūnas, bet visi kažkodėl tai jo siekia. Nesilaikyti dietų, nes, na, negali gerai jaustis, jeigu nevalgai. Ir tyrimai rodo, kad, na, jeigu tu laikaisi dietų, apriboji savo maistą ar ten nevalgai, tai dar blogiau save matai, dar blogiau save vertini ir dar blogiau jautiesi savo kūne. Ir nepamiršti, kad valgymas yra ir pamaitinti kūnui, bet tai yra ir malonumas. Ir to malonumo turėtų būti mūsų kasdieniam valgyme. Tai reiškia, kad nu, nevalgytumėm ten skubėdami, bėgdami per darbus, o pasidarytumėm pertrauką, skirtumėm tam laiko ir maloniai pavalgytumėm. Žodžiu, klausyti savęs ir nekomentuoti kitų išvaizdos. Taip. Du svarbus dalykai, kuriuos įsidėmėjau, o jeigu įtariam, kad kažkam yra problema, tai ieškoti pagalbos. Ačiū labai, mėla Aušra. Dabar po tokio skanaus pokalbio reikia užvalgyti kažko tai skanaus. Ar jūs mėgstat makaronus? Labai. Labai, taip va. Tai aš dabar Valgyk ir žydėk rubrikoje pagaminsiu makaronų patiekalą. Visi mėgsta makaronus, bet neretai sakoma, kad oi, čia makaronai galbūt yra storinantis maistas ar dar kažkas. Bet iš tiesų, viskas priklauso nuo to, kokius makaronus rinksitės, kaip juos išvirsite ir kokį padažą prie makaronų pateiksite. Aišku, visi, kaip pasakai, makaronai ar pasta, įsivaizduoja, pirmiausias padažas, apie kurį visi galvoja, yra būtent pomidorinis padažas. Ir tikrai visi esate ragavę makaronų su pomidoriniu padažu. Na, paprastai tenai būna kokia nors mozzarella, parmezanas, alyvuogių aliejus, česnakas. Na, ir kartais esu mačius, kaip vaikai kečupo ant makaronų užsideda viešpatie. Tai aš noriu jums parodyti tikrai labai gerą keptų pomidorų ir raudonųjų lešių padažą. Ir netgi tie valgytojai, kurie vat taip vat žiūrėtų į lešius savo pomidorų padaže, žinokit, tikrai neatpažins jų visų pirma. O žino, ką tie raudoni lešiai daro pomidorų nuostabiam padažui? Jie jį sutirština, padaro tokį, na, tirštesnį, skalsesnį, turtingesnį ir be abejonės dar pasidalina savo mineralais, baltymais, skaidulomis, žodžiu, tikrai valgyk ir žydėk. Tai pirmiausiai ir pradedam nuo to pomidorinio padažo. Jame beje bus ne tik tai pomidorai, bet ir paprikos ir morkos. Tai viską supjaustysiu, įdėsiu į skardą, užpilsiu sultinio ir iškepsiu orkaitėj. Tai sudėjau pomidorų, dvi paprikas, du raudonus svogūnus, morkas dvi sutarkavau ir tada įdėsiu dar porą skiltelių česnako, užpilsiu 200 gramų raudonų lešių ir sultinio ant viršaus. Sultinio pilam apie 700 ml tiek, kad iki pusės apsemtų daržovės. Truputėlį druskytės. Ir šiek tiek dar balzamiko acto. Aišku, paskui, kai jau viskas iškeps, galima bus skonį truputėlį pareguliuoti. Tai sumaišau, kad pasiskirstytų lešiai, nes jie turės išvirti. Na, truputėlį turėtų būti maždaug iki pusės apsemti sultinys ir dedu viską kepti iš 180 laipsnių orkaitę maždaug 40 minučių.
Kaip skaniai kvepia, jūs net neįsivaizduojate. Tokia, ir pomidorai, ir svogūnai, ir morkytės. Toks namų jaukumas. Tai visą darbą atliko orkaitė. Dabar viską sutrinsiu iki vientisos masės. Aišku, tai galima padaryti ir su rankinė trintuve, arba su kokteilinė. Tik tai va čia česnakėlį išlupsiu iš jo apvalkalėlių. Tik tai, man atrodo, va pora buvo šitų skiltelių. Oi, koks minkštas, koks skanus. Kol gaminsiu padažą, makaronai išvirs. Šitam patiekolui naudosiu pilno grūdo makaronus. Tai jie yra tokie tamsesni, tokie stamantresni, nes čia naudotas visas grūdas, be abejonės, kaip ir visuomet. Reikia nepamiršti druskos. Beriu makaronus, dosniai druskelės ir tegul verda. O dabar aš imsiuosi padažą. Truputėlį aliejaus, kad tas padažas būtų glotnesnis ir įdėsiu keletą baziliko lapelių. Žinau, miela Bronė, jūs sakysit, kad jūs verdat tokią pomidorų ir lešių sriubą. Tai yra tiesa. Aišku, sriubytė mes padarytumėm truputėlį tokią skaistesnę. Tai lygiai taip pat galima dalį panaudoti padažui su makaronais, dalį įsidėti į šaldytuvą ir kitą dieną įsipilus šiek tiek sultinio turėti nuostabiausią, aromatingiausią, kvapniausią pomidorų ir lešių sriubą. Nuostabu. Dabar tiesiog išverda makaronai, viską sumaišau ir prie stalo. Uai, ir kiek daug šito nuostabaus padažo. Dėl to, kad čia yra lešiai, jie turi tekstūros, prisikabina prie makarono pilno grūdo, kuris irgi turi savo tekstūrą. Tai žinokit, aš tikrai esu makaronų ne gerbėja, bet kai paragavau pirmą kartą šitą patiekalą, sakiau, wow, nuostabu. Ir pabaigai parmezano ir baziliko trupinukai, kuriuos tikrai nesudėtinga pasigaminti. Tiesiog įdedam į mikserį parmezano, baziliko, sumalam ir va, prašau, nuostabiausias papuošalas ir skonio bombikė tokia. Ir kaip gerai, kad neperviriau makaronų. Prizas man. Padažas tikrai nuostabiai gardus. Pasistiprinau, laukiu svečių virtuvėje. Mes praktiškai šeimos šventėse niekada nenaudojam jokių įrašų. Ta prasme, pas mus muzika visada skamba gyvai, praktiškai visą vakarą. Kol nesudainuotas būna visas repertuaras, tai tas repertuaras yra, aišku. O tai koks tas jūsų repertuaras? Bet nu čia tokios lietuviškos, senoviškos dainos, ten tokios, kaip sakyt. Jau sutemo temela, nusileido saulėla, nusileido. Jie pagamins firminius Laimutės balandėlius. Na, šis žmogus gali sau leisti vakarieniauti bet kur pasaulyje, geriausiose pasaulio restoranuose. Bet žino ką, labiausiai tai jisai ilgisi savo mamytės balandėlių. Man taip gera pristatyti šiandien. Dar pavardinsiu kažkaip. Tai šiaip tai dažniausiai sakau, kad aš, kai jį pasižiūriu, tai man graužia akis koks gražus. Bet labiausiai tai talentingas nacionalinės premijos laureatas auksinio scenos kryžiaus, nekartą apdovanotas pasaulyje Lietuvą garsinantis tenoras Edgaras Montvidas ir nuostabiausia pasaulyje jo mamytė Laimutė Montvidaitė Prutkauskė. Labą dieną. Labą dieną. Jau man kaip smagu, Laimutė, kad pagaliau jūs čia. Nes aš tai jūs pažįstu daug metų ir žinau, kokia jūs nuostabi ir smagi. Ar reikėjo ilgai mamai kalbinėti? Nu, užtruko ir aš dabar jaučiu dar tas nervas jums skribžda. Bet jinai šiaip tai scenoje irgi yra buvus, ne kartą ir, ta prasme, pati dainavus.
jaunystėje, taip kad sena nėra, jei kažkas tai nepažinta teritorija. Bet ar teisingai pasakiau, kad Edgarai, nesvarbu, kur pasaulį bebūtum, ar prancūziškos Austrijos, ar ten dar kažkokios įmantrybės, mamos balandėliai yra... Nu tai taip, tai mama Laima balandėlė, čia yra balandėlių karalienė ir iš tikrųjų skaniausi, tiesą sakant, man jie būna, kai aš juos parsivežu dar ir į Londoną, nes jie dar būna užšaldyti, įdėti į dėžutę. Ir tada aš sudedu juos dar į kamerą ir prisimenu kažkada, kad tai dar aš dar turiu tuos balandėlius kamerui pas save ir tada pasitroškinu ir tada jie būna patys skaniausi. O, ir tada jau šventi. O nenori imt? Nenori imt. Aš jai būtų. Aš visą laiką sakau, mama, taigi aš turiu tik 20 kg. Savo lagaminę ir bet aš vis tiek įdedu. Vis tiek įdedu. Pagamina tu balandėlį. Jo, suvinioju ir sako, beškis. Teisingai. Kai aš nematau. A, ir tada atsidarai lagaminą ir žiūri tenai balandėlį. Gerai, tai mes juos dabar ir gaminsim. Trumpai papasakokit. Tai va, imam kopūstą. Pirmiausia, taip. Ne, pirmiausia, mesytė. Taip, mesytė. Ir mesytė naudosim kokią? Ir vištieną? Ir vištienos, ir... Ir kiaulienos. Žodžiu, sveikai nori Edgaras valgyti. Ne, jo, jo, jo. Tai čia toks truputėlį nukrypimas nuo tos tradicinės lietuviškos normos gal, nes yra paukštiena, tiksliau pasakys, ir kiauliena, o ne jautiena ir kiauliena. Taip. Ir naudosim perlinės kruopas. Ir dabar naudosim perlinės kruopas, nes jau čia bus daug skaniau negu su ryžiais. Taip. Ir perlinės kruopas gal ten ir maistingesnis kažkokas. Nu, jos toks minkštesni balandėliai. Taip. Aš tai daugiausia dedu vištienos prieskoniai, paukštienos, kai būna prieskoniai, druskytės, pipiriko ir taip pat. Nu, kažkokių žolelių. Kažkokių žolelių, jo. Bet šiaip tai noriu papasakoti tokį vieną labai įdomų gyvenimišką įvykį, kuomet aš čia dalyvavau vienos operos pastatyme ir mus rėmė labai prabangus viešbutis. Taip. Ir aš gyvenau to prabangaus viešbučio tokiam, galima sakyti, net ne kambarį, o tokiam bute. Ir atvažiavo mama su savo balandėliais. Ir su lietiniais dar. Lietiniais, taip, bet buvo ir balandėlių, ir vienu žodžiu, ir ten tie balandėliai troškinami pasklido po visą tą prabangaus viešbučio teritoriją. Ir tada, aš pamenu, subėgo visa, reiškia, kūrybinė komanda mūsų tos operos ir visi mes ten maitinomės. Ir man rodos, paskui net ir ten sklido jau legendos tam viešbutė, kad pradėjo gal viešbučio virtuvė net gaminti tos balandėlius. Paprašau, ką reiškia tas toks, žinai, vaikystės ir paprastas maistas. Nu, va, atrodo gerai įsimaišė. Ir ką, dabar jau... Ir dabar... Suksim. Va, čia pasidėsiu, o čia dabar tuos lapukus. Aš visada nupjaunu šitą kietą dalį. Gerai. Nupjaunu. Jie minkštesni paskui būna tokie lapeliai, tokie, jo, kai nėra to kambliuko tokio jau. Pirmiausia, įdedu svogūną. Aha, visą. Visą svogūną. Įdedu petražolių, morkytę smulkiai supjaustau. Taip. Arba patarkuojant burokiniais tarkus sudedu vandenuką užpilu ir troškinasi. Ir troškinasi. Ir troškinasi. Ir sultiesi jo. Pamiršau. Ir sultinį. Ir sultinį. Gerai. Tada sultinį įdedu jo. Ir dedam. Ir išsitroškins ir bus... Nuostabu. Ir markytė. Ir markytė. Ja. Dar šiek tiek druskytis. Bet druskos daug nereikia, nes jau pačiam sultiny yra. Jo, bet vis tiek reikia. Vis tiek reikia. Vis tiek šiek tiek. O petražolių, tai man rodos, irgi mes taip gražiai. Va, taip. Druskelės. Taip. O, iš aukštai. Na va, ir viskas. Ir tik tai užpilam vandenį. Kad apsemtų šiek tiek. Nu va, ir lengvus... Ugnelis ant lengvų troškinas. Troškinas, gerai, tai dedam dangtį pusvalandį troškiną. Taip, taip. O mes pasikalbėsim. Miela Laima, aš noriu jūsų paklausti, kai Edgaras buvo mažiukas, kada vat, jūs pamatėt ar pastebėjot, kad nu, kažkas bus iš jo? Aš jį atsivesdavau, kaip aš dainavau dar jaunystį. A, o kur jūs dainavot? Kybartum, prekybos įrengimų gamyklos, pirmiausia kultūros namuose, po to estradiniam Kybartų prekybos įrengimų.
Tai žodžiu, jūs dainininkė? Šiek tiek. Nu, dainininkė. Ingos Valinskienės mama gyveno tam pačiam name ir mus mokyta Kartavičienė mokindavo mus. A, ir jūs kartu, žodžiu, turėjot savo tokį ansamblį. Tokį ansamblį ir važinėjom visur. Bet tai buvo čia toks ansamblis su ilgom suknioms, su instrumentais gyvais. Televizijų buvom atvažiavę, čia mus prašė į televiziją. Buvo tais laikais, nu, labai jau senai. Nu, tai žodžiu, tas artistiškumas, viskas aišku, iš kur. Šiaip visa mūsų giminė. Labai daininga, ar ne? Daininga, labai. Mm-hmm. Dukra dainų dainelės laureatė, Edita visada būdavo. O Edgarai, nebuvai dainų dainelė? Ne, aš tiesą sakant, dainuot aš pradėjau, nu kaip, aš vaikystėje dainavau. Dar pamenu, kai kažkada tokios kaip vestuvės buvo kybartose, aš toks mažas pyply, žodžiu, gavau savo pirmą honorarą. Tokį pintą krepšį visokiausių ten meduolių, pyragaičių ir ten taip toliau ir nešuosi, žodžiu, namo. Dar kai mažiukas buvo į darželį kybartose, tai tuos auklius sakydavo, eik tu namų, mes tau jį atvesim, jį pastato ant kėdės ir jūs klausu, kad jis traukia visą statymą. Taip, mane išnaudodavo. Nes nuo pat mažens artistas. Jau. Bet klausą tai turėjau visada. Visada turėjau gerą visada klausą, ne? Absoliučiai gerą klausą turėjau. Bet aš žinau, kad na, vat, jūs sakot iš dainingos šeimos, tai jūsų vatos šeimos šventės turbūt neapsieina be dainų. Visada. Mes praktiškai šeimos šventėse niekada nenaudojam jokių įrašų. Mm-hmm. Ta prasme, pas mus muzika visada skamba gyvai, praktiškai visą vakarą. Nu jau paskui, jau, jeigu norim ten šokti, iki ryto. Aha. Bet šiaip tai, kol nesudainuotas būna visas repertuaras, tai tas repertuaras yra, aišku. O tai koks tas jūsų repertuaras? Bet nu čia tokios lietuviškos, senoviškos dainos, ten tokios, kaip sakyt. Jau sutemo temela, nusileido saulėla, nusileido. Klausykit, reikia čia sugalvoti kažkokį tai naują televizijos projektą. Ruoškis, mama. Ne, jau ačiū. Jau man, ne. Dabar, kai Edgaras baigė muzikos mokyklą, įstojo į muzikos akademiją ir jau rinkosi tą dainininko kelią, vis tiek, na, ar jaudinotės, ar reikėjo jį kažkaip palaikyti, padrasinti? Labai jaudinausi, sėdėjau dar prie to laidinio telefono, kaip čia buvo stojamieji tenai. Nu, aš jau taip jaudinausi, mama, viskas gerai, paskambinu. Didžiausias rūpesis turbūt yra ateitis, nes tokia neapibriežta yra, nes tik tai viena tam iš tikrųjų pavyksta paskui vėliau išgyventi iš tos savo specialybės. Ja. Tai nuo to laiko, kiek scenų, kiek pasirodymų, kiek koncertų, bet kai matot Edgarą scenoje, ar jau esat taip pripratusi, ar vis tiek tas jaudulys ir atrodo, kad širdis iššoks? Nu, jaudulių tai būna, ypatingai, kai aukštos tos natos, tai aš jau, vat sėdžiu, tai vat taip visą laiką, vat taip, manau, visada. Kaip sporto rungtynės, ja, mano toks, ar netartos. Pergyvenu, bet šiaip tai jau pripratau, aišku, na, jau tiek metų. Mėla Laima, jūs viena auginot beveik vaikus, ar ne? Nu taip, Edgara, buvo 3 metukai, Edita 9, kaip aš išsiskyriau. Ir Edita yra vyresnė sesuo. Taip, 6 metais vyresnė. Tai vis tiek būti, na, vienišai mamai nėra taip paprasta. Aš tada buvau dar jauna, tai aš jau kažkaip turėjau tų jėgų, aišku, dabar va, šiuo metu tai jau nepaveštum žmogus, bet tada tai aš buvau jauna, dirbau per tuos darbus, man nebuvo kada net liūdėti, turėjau 2-3 darbus ir dirbau, dar pati mokiausi, tai kol mama dar buvo gyva, o paskui, kai mama numirė, tai buvo 5 metukai, tai jau tada viskas, bet seserų gerų turiu. Mhm. Tai žodžiu, turėjo to palaikymo, ne? Ir aš pats pradėjau pakankamai anksti save išsilaikyti, žodžiu, aš jau studijuodamas nuo pat pirmo kurso aš jau dirbau. Tada pradėjau pakankamai anksti koncertuoti ir jau praktiškai studentas būdamas jau galėjau pats save pilnai. O atgerai, kaip manai, va, tas toks nebūtinai, žinai, viskas rožiam plotą ir na, tikrai reikia stengtis, kiek va, tau suformavo tavo charakterį ir gal netgi prisidėjo prie tavo sėkmės? Na visų pirma, tai aišku, būnant, kaip sakyti, jaunu žmogumi, visuomet ambicijos yra labai labai svarbios. Ir tik tai vėliau vis tiek pats gyvenimas jisai sudėlioja šį bei tą taip, kaip turi būti. Bet labai svarbu vis tiek stovėti ant žemės su savo kojom ir neskraidyti kažkokiais padebesiais. Ir gal dėl to man yra
paprasčiau, kai ateina kažkokios krizinės situacijos. Nes aš žinau, kad vienaip ar kitaip aš išsikapstysiu iš jų, žodžiu. Nes aš dabar matau tą tendenciją, kai labai anksti jauni žmonės nori tapti žinomais ir taip toliau, paskui tas žinomumas labai greitai praeina, atsiranda visokių psichologinių problemų, man to niekada nebuvo, nes atvažiavus į Londoną, man iš principo reikėjo vėl viską pradėti nuo pradžių, vėl įrodyti, kas aš esu, iš kur aš esu, 2001-ieji, dar tas laikas, kai net ir Lietuva nebuvo Europos Sąjungoje ir jinai buvo pakankamai toli. Tai tas toksai, ne, nepasakyčiau, kad tai buvo kažkoks tai ypatingai sunkus darbas, bet jisai buvo darbas reikalaujantis daug, nu, reikėjo daug ko atsisakyti, sakykim, tai daug ką paukoti galbūt. Labai daug liko net šviestų šeimos ten švenčių, visokių vestų ir taip toliau, nes tu būdavo kažkokie koncertai, būdavo kažkokie pasirodymai ir taip toliau. Bet... Tai va būtent iš šono iš tikrųjų atrodo apdovanojimai, koncertai, pripažinimas, gėlės, aplodismentai, bet čia tik fasadas. nes už to yra juodas darbas, ar ne? Aš manau, kad kiekvienoj specialybėj ir kiekvienas žmogus, ir visi mes mokam tam tikrą kainą už viską. Niekas gyvenime nėra už dyką. Tai kokia vat kaina tavo šito pripažinimo ir tokios sėkmės? Mano specialybėje yra labai daug keliavimo. Tai nukenčia, aišku, mano socialinis gyvenimas. Repeticijos, jos vyksta savaičių savaitėm. Tu gyveni mieste, kuriame nieko nepažįsti. Gyveni kažkokiam nuomuotam bute ir žodžiu... Esi tu esi absoliučiai viena. Nu, taip yra tavo kolegos dainininkai, bet paskui kiekvienas turi savo reikalų ir taip toliau. Tai šitoj specialybėje, aišku, labai svarbu yra išmokti būti su savim pačiu, būti vienam, galima net sakyti. Bet aš tai netgi Naujojoje Meksikoje dirbdamas vis tiek suorganizavo Lietuvių dieną. Su kugeliais ir balandėliais. Ir nes aš esu labai socialus žmogus ir aš kažkaip visada suburiu tam tikrą žmonių ratą aplink save. O mėla Laima, kai jau Edgaras grįžta, aišku, dabar jau jisai dažniau grįžta, bet kokį jūs organizuojat jam sutikimą? Bet kokius patiekalus gaminat? Kugelis? Kugelis. Sriubutė. Taip, aš kitą kartą netgi paprašau tam tikrą meniu. Yra tokia mano mėgstama kruštinukė. Kas čia dabar yra sriubytė tokia? Karilinių kruopų sriubytė. Tai jis visada prašo. Nemėgsta rūkštinių. Prašom negalvot, kad mes čia žodžio keikėmės. Ne. Čia nuo žodžio kruša. Nemėgsta, bet šiaip tai jis valgo viską. Tavo tas mėgstamas meniu, kaip jisai atrodytų? Na, tai kaip kruštinukė. Jo, tai kruštinukė man labai patinka. Ten, žodžiu, su raugintais agurkėlis ir taip toliau. Ir ten ir galkutė dar gal kokia, ar ten kokia šlaunelė. Bet, nu, kaip anglai sako, tas toksai yra maistas, kai ateina jau ruduo, žiema, toksai paguodos maistas. Aha. Tai va, balandėlė yra tas toksai paguodos maistas, kai tu pavalgai ir tau taip šilta. Ne tik skrandyje, bet ir sieloje. Klausykit, kokia jūs esat smagi komanda? Ir iš tikrųjų, na, santykiai jūsų puikus. Kur paslaptis, Edgarai? Ką mama tokios stebuklai? Aišku, meilė, mama vienintelė, bet vat, ne visų taip susiklosto. Gal kai susėda visi prie stalo ir dainuoja žmonės, jie tampa draugais, nori, nenori. Tai aš manau, kad čia yra ta didelė mūsų tokio gražaus bendravimo paslaptis iš tikrųjų. Aš visuomet sakau, kad dainuojantis žmogus ir ilgiau gyvena iš tikrųjų. Ir tai yra įrodyta moksliškai. O lietuviai mėgsta dainuoti. Taip, tai daugiau reikia dainuoti. Ir aš sakau, reikia daugiau švest. Taip. Ir daugiau dainuoti švenčiant. Ir tada visos problemos išsispręs mūsų šalyje. Jo. Edgarai, man visuomet kyla toksai klausimas. Kai yra opera ir tu 3 valandas dainuoji nesustodamas svetimą kalbą. Ten visi... kaip į galvą įdėti tiek teksto? Tai aš galiu į klausimą atsakyti. Mm-hmm. Kaip į galvą įdėti tiek receptų? Nu, bet tikrai paprasčiau, negu itališkai dainuoti ten 3 valandas. Na, taip, aš juokaudama sakau, kad greičiausiai Alzheimeris man negrėsio. Mm-hmm. 3 kartus, žodžiu. Bet iš tikrųjų, kai nieko kitu ašgi neužsėmu, aš sėdžiu ir mokos. Paskui... Kai prasideda repeticijos, nuo ryto iki vakaro vyksta tos repeticijos, tai aišku, užtrunki ir dabar pastebėjau, kad laikui bėgant jau vis sunkiau ir sunkiau tuos naujus tekstus
reikia į galvą, reiškia, įkalti, bet iš principo tai yra turbūt pati lengviausia šitos profesijos grandis. Nesudėtingiau yra vat, visas tas 3 valandas laikyti publikos dėmesį prikausčius, kad jie tikrai patikėtų, ką tu ten darai, žodžiu, patikėtų tavo, žodžiu, kūrimo personažo aistrom ir ten tragedijom, meilėm ir taip toliau. Edgarai, yra sportininkų meniu, balerūnų, balerinų meniu, žinai, o ar yra dainininkų meniu? Yra, todėl kad, tiesą sakant, didžiausias mūsų priešas yra tas nelemtas refliuksas, nes dainuojant mes visuomet spaudžiame tą savo diafragmą ir tada, žodžiu, įvairiausios problemos atsiranda, tai todėl aš labai reguliuoju savo mitybą, aišku, yra tam tikrų produktų, kurių aš galbūt nevalgau, atsižvelgdamas į tai, kas tą mano skrandį ten, žodžiu, labai suerzina. Arba ten, sakykim, ir vėlgi, kai vyksta spektaklis, jis prasideda 7 valandą, tai aš jau, sakykim, pavalgau tik tai kokią 3-4, ir iki pat 11 valandos aš jau nieko negaliu valgyti. Tai po to spektaklio aš būnu pasirengęs ten visą karvę suvalgyti, žodžiu. Kaip po maratono. Bet tai irgi tada negali, tu supranti, kad tai yra labai vėlu ir kad, nu, ta prasme, tokiu būdu, nepaslaptis dėl ko tie dainininkai tokio dydžio yra ir taip toliau, žodžiu. Dabar jau, aišku, keičiasi, dainininkų visai kita dabar jau karta užaugusi, nes dažnai spektakliai filmuojami, yra ir kino teatros ir taip toliau, jau standartai tokie praktiškai artėja link kino aktoriaus, žodžiu. Tai, bet aš stengiuosi jau tą 3-4 valandą pavalgyti taip jau pakankamai sočiai, kad ilgiau išbūčiau sotus, o paskui jau ten, sakė, ten bananas, tai dar taip, kažkas. Taip, kažkas tokio lengvo, kad numarinti. Bet ir aišku, kitas dalykas, kad aš ir pats stengiuosi labai daug gaminti, ir, nes tada matau, ką aš dedu į tą maistą. Nu, jau mes visi valgom ir giriam jį. Taip, tikrai Edgaras labai gerai gamina. Labai. Na, klausykit, taip smagiai kalbam, bet jau gal ir kaip tikrinam tos balandėlius. Balandėliai beveik baigė troškintis, dabar ypatingas padažas. Gerai. Tai ypatingas tik tai tuo, kad mes pakeisime grietinę į jogurtą. Ir gali netgi būti graikiškas jogurtas, bet tik tai, va, gerbiami žiūrovai, ne graikiško stiliaus, o tikras graikiškas jogurtas. Žodžiu, daugiau baltymo, tai daugiau visko. Man patinka viskas, kas labai žalia, tai žodžiu, aš į tą jogurtą paprasčiausiai pjaustysiu labai daug žalumynų, tai mes čia turime krapų ir petražolių. Nes vis tiek tai yra toksai pakankamai toks drūtas maistas, tie balandėliai, tai kad jau visai taip jau... Nu, nei apkepti, nei padaži, nei miltų, nieko, labai sveikuoliškai. Labai ištroškinti. Nu va, ir viskas. Ir padarom tokį žalią. Žalią, baltą padažą. Padažą. Sumaišome viską. Galvoju, kad netgi ir druskos jau čia mums nelabai reikės. Galim ir nedėti. Kam reikės paskui? Toks labai gražus, sveikas. Ir viskas. Galima šiek tiek, gal tik taip pipirų aš dar. Gerai. Aš kaip labai mėgstu pipirus. Kraujo apytakai gerai. Taip, nu va. Ir super. Viskas. Gerai, ragauja. Aš imu šitą. Prašau. Tada. Na. Ir kaip gražiai paserviruota laimutė. Tikrai. Stengiausi. Nu, labai. Kaip geriausiuose Paryžiaus kaip namuose. Na, balandėlė yra ir mano vienas mėgstamiausių tokių lietuviškos virtuvės patiekalų. Ne, nu. Sugrįžta vaikystė. Skanu. Labai skanu. Edgarai, kiek tu leistum savo balandėlių suvalgyti? Kokia tavo porcija? Nu, priklausomai nuo dydžio, bet kokius 3? 3. Visai suvalgyčiau. Nu, aš irgi žinau 3. Tikrai, fantastiški balandėliai ir nėra nieko skaniau nei mamos maistas. Tai čia yra gerai. Tai ačiū labai už jūsų laiką. Ačiū, kad pakvietė, Beata. Ačiū, mėlyje LRT televizijos žiūrovai, kad šį vakarą buvome kartu. Tai laidą visuomet galite dar kartą pasižiūrėti mediatekoje arba susirasti YouTube platformoje. Gražaus jums savaitgalio. Sudėjau.